Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagyrimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims gruodžio 1 savaitę. Vienas patarimas žuvims apie jų gruodžio mėnesį, bei viena Mėnulio žinutė žuvims apie jų gruodį. Žuvytės, jūsų mėnuo prasidės su trenksmu ir greičiausiai jau to pasekoje turėsite kitus įvykius, turėsite kitus svarbius sprendimus priimti. Bet pradėkime nuo jūsų mėnesio patarimų. Vienus žmonės įkvepiam, kitus užknisam, abu dalykai vienodai svarbus ir reikalingi. Tai gali būti, kad gruodžio mėnesį jūs turėsite tokių žmonių, kurie nesutiks su jūsų idėjom, su jūsų sprendimais, bet jums į pagalbą atkeliauja būtent monetų riteris, kuris sako, kad ir kas bevyktų gruodžio mėnesį, jums svarbiausi dalykai bus nuoseklumas, kantrybė ir praktiškumas. Ir vat būtent tas nuoseklumas, kad ir kas ką be pasakytų,
Žmogus lėtai, bet užtikrintai keliauja savo tikslų link. Monetų riteris yra pats lėčiausias, bet jisai yra labai užtikrintas. Jisai pasitiki savo sprendimu, jisai žino, kad jisai pasieks tą tikslą anksčiau ar vėliau, bet jisai pasieks, labai saugiai, logiškai, praktiškai, nieko neprarasdamas, taip. Tai vat būtent šitas riteris rodo, kad svarbiau yra žengti kiekvieną dieną po mažą žingsnelį, negu kažką tokio drastiško padaryti vieną kartą metuose. Kad tas nuoseklumas jūs prives prie labai sėkmingo rezultato, ypatingai viskas, kas susijęs su finansais, su sveikata, su investicijom, kažkokiais tai dideliais pirkiniais ir su žiniom mokslais. Tai vat visi šiti dalykai, jeigu jūs kiekvieną dieną skirsite dalį laiko šitom veiklom, tai jūs galite pasiekti nuostabaus rezultato. Ir visiškai nesvarbu, kad kažkas gali sakyti, kad jūsų planas ar idėja yra visiškai neverti dėmesio. Svarbiausia, kad jūs tikėtumėte tą savo idėją ir kiekvieną dieną darytumėt kažką to savo tikslo link. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Visų pirma, tai jums iškrenta didysis arkanas bokštas. Bokštas dažniausiai rodo, kad kažkas eina ne pagal planą. Kažkas netikėto gali ateiti į jūsų gyvenimą gruodžio 1 savaitę. Bokštas reprezentuoja mūsų vatavą tvirtovę, komforto zoną. Ir mes matome, kad kai bokštas susidega, griūna, mes prarandame tą komfortą. Ir tai nėra blogai, tai yra vien tam, kad jūs pamatytumėt, kad yra kažkokios tai kitos galimybės, taip. Čia gali būti netgi visi klausimai susijęs su būstu, nes bokštas būtent ir reprezentuoja mūsų būstą, bet kitiem iš jūsų tai gali būti tiesiog kažkas netikėto, kaip žaibas iš giedro dangaus, taip, tai kažkokia tai situacija, kuri privers pakeisti prioritetus, kuri privers pakeisti jūsų viso mėnesio planą. Ir tai nėra blogai. Iš pradžių jūs galite jaustis gana taip depresiškai. Vat mes turime šitą kortą, kurioje dažniausiai moteris net nepastebi to naujo šanso, nes jinai yra tokioje aukos pozicijoje. Jinai gali būti įžeista, įskaudinta, jinai gali galvoti, kaip čia taip su manimi galėjo tie žmonės pasielgti. Aš juk niekam nieko blogo nenorėjau, kodėl jie taip su manimi elgės, kai aš su jais taip niekad nepasielgčiau, taip. Gali būti tokia aukos pozicija ir tokia depresinė nuotaika, kai nesinori nieko daryti, kai nesinori priimti jokio sprendimo, taip. Bet šita korta visada sako, kad taip, jeigu jums reikia laiko pailsėti, pailsėkite. Jeigu įvyko kažkas nemalonaus, leiskite kūnui savo pereiti per tą negatyvą, išgyventi tą negatyvą pilnai, taip, jo neužslopinti. Bet neužsibūkite šitoje būsenoje per ilgai, nes jūs galite pražiopsoti šansą, kurį gyvenimas dėl šitos situacijos jums dabar atneša. Ir pasižiūrėkite, taip mes šitoje kortoje matome tą ranką ir trečioji korta, kuri jums iškrenta, jums būtent ir iškrenta, pasižiūrėkite dar kartą ranka su taure, lyg dar kartą kortos nori patvirtinti, kad jūs turėsite kažkokią galimybę, bet jūs turite tą galimybę pamatyti. Padėkoti gyvenimui, kad tas bokštas sugriuvo, nes bokštas griūna dėl to, kad pamatai nebuvo tvirti. Ir anksčiau ar vėliau tas bokštas būtų griuvęs. Tai vietoj to, kad jūs pergyventumėt ar būtumėt ilgą laiką tos aukos pozicijoje, padėkokit gyvenimui, kad tai nutiko ir bandykite ieškoti to naujo šanso, kuris pas jūs atkeliauja. O pas jūs jisai tikrai atkeliauja. Šita korta susijusi su teigiamom emocijom, su naujom perspektyvom, su naujom pradžiom. Ne visada bokštas rodo kažką blogo. Tai gali būti, kad tiesiog žinia kaip iš giedro dangaus. Visos šitos kortos gali reprezentuoti, kad jūs netikėtai sužinojote apie šeimos pagausėjimą, ko visiškai nesitikėjote ir galbūt jums
atsiranda va tas nesaugumo jausmas, nes jūs galvojate, ar aš susidorosiu, kaip mano finansinė situacija kokia, kaip mano partneris į tai reaguos, taip? Bet šita korta rodo pozityves emocijas, kurios trykšta per kraštus. Viskas, kas susijęs su santykiais, su gijimu, su emocinė pilnatvė. Tai netgi gali būti sėkmingi kūrybiniai projektai, kurie pas jūs atkeliauja. Bet vat kokia eilės tvarka visos šios kortos įsipildys, kiekvienam gali būti skirtingai. Tai gali būti, kad jūs nesitikėjot ir jūs gaunat pasiūlymą, kuris yra visiškai iš už jūsų komforto zonos ribų. Ir būtent šitas pasiūlymas griauna tą jūsų bokštą, jūs turėjote tą planą, bet ateina toksai nerealus pasiūlymas, kad jūs suprantat, kad dėl to pasiūlymo jums reikės keisti galbūt savo rutiną, galbūt gyvenamą vietą, taip, ir būtent dėl to tas bokštas gali griūti. Kitiem iš jūsų tai gali būti praeities kažkokia skaudi patirtis, iš kurios jūs bandote dabar išgyti, taip, ir ateina pas jūs pagaliau kažkokia tai viltis, kažkoksai tai šansas, kažkas kažką pasiūlo, kažkas suteikia emocinę pagalbą. Tai gali būti santykiai nauji, tai gali būti santykių perėjimas į kitą lygį, tai gali būti naujas kūrybinis projektas, tai gali būti, kad tiesiog ateina tas momentas, kai pagaliau jūs išgyjate nuo tos praeities traumos. Bet kokiu atveju jūs ateinat į tą ramybę, pilnatvę, džiaugsmą, harmoniją. Ir kas tai sukels? Ar kažkieno pasiūlymas, ar kažkieno šilti paguodžianti žodžiai, ar kažkokia tai džiugi žinia. Galbūt jūs sužinojote, kad tapsite močiute, taip? Galbūt tai bus gerėjanti sveikata, kad jūs jaučiate, kad pagaliau jūsų kūnas gyja nuo to, kas buvo praeityje su jumis, taip, kas atsitiko, pagaliau jūsų kūnas gyja, jūsų emocinė būsena gerėja. Tai pirmoji savaitė arba jūs privers išeiti iš komforto zonos, kad jūs pamatytumėt nuostabų šansą, nuostabią galimybę, arba pirmąją savaitę pagaliau viltis atkeliaus pas jūs, kad visa tai, kas buvo praeityje, tegul ir lieka praeityje, o dabar kažkas naujo, gražaus atkeliauja pas mane ir aš turiu tą šansą išnaudoti. Tai tokia transformacinė savaitė, kuri rodo, kad viskas, kas vyks jūsų gyvenime, bus jums tik į gerą. Dabar keliaukime į jūsų antrąją savaitę. Čia jums jau iškrenta vyras, moteris, kurie gali būti pilnai pora. Mes turime imperatorienę ir mes turime lazdų karalių. Lazdų karalius gali būti liūtas avinas šaulys arba aktyvios profesijos atstovas arba žmogus, kuris užima vadovo poziciją, nes šitie vyrai yra labai ugningi, šarmingi, jie negali nusidėti vietoje, jiems reikia judėti arba jie tą energiją būtent perleidžia per tą įsakinėjimą, vadovavimą. Tai gali būti jūsų antroji pusė, tai gali būti jūsų tėtis, jūsų brolis, šiaip kažkoksai tai pažįstamas žmogus, į kurį galite pasikreipti pagalbos būtent antrąją savaitę. Arba jisai kažkaip kitaip bus įsipynęs į visą tą veiksmą, taip, jeigu esate moteris. Jeigu esate vyras, tai šalia savęs turėsite tokią imperatorienę, o imperatorienė dažniausiai pasirūpina šeimos židiniu, kažkam iš jūsų bus antroji pusė, kažkam iš jūsų gali būti ir mama, ir jinai pasirūpins jūsų emocinę būseną, arba jinai pasirūpins jūsų sveikata ar jūsų vaikais. Tai priklauso, kurioje pozicijoje jūs esate, taip. Tai jeigu esate moteris, imperatorienės korta jums gali rodyti, kad sužinojote, kad esate nešia. Būtent tęsinys jūsų tos pirmosios savaitės, taip. Apskritai imperatorienė rodo puikias perspektyvas, gausą. Būtent kaip vaikelis auga įsčiose, taip ta perspektyva didžiulė yra. Taip ir jeigu turite kažkokį tai verslą,
ar kažkokių tai tikslų, ypatingai tikslų susijusių su grožio, estetikos sfera. Galbūt parduodate kažkokias prekes ar paslaugas, viskas, kas susijęs su estetika, su moteriškumu, taip. Tai vat nuostabi korta, kuri rodo, kad perspektyvos yra. Taipogi šita korta rodo rūpestį. Galbūt teks pasirūpinti savo artimaisiais, bet nepamirškite ir pasirūpinti savimi. Šita korta būtent parodo meilę savo, kai reikia nepamiršti ir savo sveikatos, savo kūno, ir jeigu jūs visada statydavot save į paskutinę vietą, tai atėjo laikas pastatyti save į top 3, taip? Imperatorienė rodo ir puikią finansinę padėtį. Ir vat būtent tas karalius šalia, taip, jisai gali kažkaip jums padėti. Ir tuomet jums iškrenta lazdų septynetas. O lazdų septynetas būtent ta korta, kai reikia išeiti iš savo komforto zonos, kai reikia nepasiduoti, vat būtent ką jūs turėjote ir pirmąją savaitę, taip, išėjimas iš komforto zonos. Ir nesvarbu, kad kažką mes užknisam, taip, vis tiek mes turim nepasiduoti. Tai va čia gali būti kad mes kažką užknisam situaciją, kai kažkam šitom lazdom, šitiem žmonėm gali nepatikti jūsų idėja, jie gali nesutikti su jūsų sprendimu, bet tai negali jūsų stabdyti. Šita korta sako, kad turėkite tvirtą stuburą ir neleiskite niekam pakeisti jūsų tikslų ar įsitikinimų. Jeigu jūs nusprendžiate priimti tą galimybę, šansą pirmos savaitės, tai jūs jį ir priimkite. Jeigu jūs nusprendžiate, kad jums geriau jo atsisakyti, tai ir atsisakykite. Ir niekam jūs neprivalote aiškintis, kodėl jūs tai padarėte. Galbūt tai yra klausimai būtent dėl šeimos pagausėjimo, galbūt kažkam nepatinka šita idėja ar nepatinka jūsų partneris. Jūs tuomet turite atstovėti savo santykius. Netgi jeigu tai yra jūsų partneris, jūs turite sugebėti atstovėti savo ribas prieš partnerį, taip? Yra tam tikros asmeninės ribos, kurių net ir mūsų artimiausi kartais neturi teisės peržengti. Tai va čia labai svarbu, kad jūs turėtumėt tą savo stuburą bet kokiu atveju ir kovotumėt už tai, kas jums atrodo, kad yra teisinga. Taip, jūs turite įtikinti tos žmonės. Čia taipogi puikia korta būtent plėtrai. O šeimos pagausėjimas ir yra plėtra, taip? Plėtra niekada nebūna komfortiška. Ar tai verslo plėtra, ar tai šeimos pagausėjimas, ar tai persikraustimas į kitą šalį, pasaulėžiūros plėtra, taip? Niekada tai nebūna komfortiška. Mes turim pamesti tą savo pradinį bokštą, kad galėtume įsiplėtoti, taip? Tai labai svarbu, kad jūs neišsigastumėt, o eitumėt savo to tikslo link. Jeigu kažkam nepatiks, turite stipriai atstovėti tą savo poziciją, įtikinti kitus žmonės. Čia gali būti netgi tokia korta, kai pavyzdžiui, jums reikia stovėti ant scenos prieš grupę žmonių. Įtikinti, kad jie turi jūs priimti į darbą. Įtikinti, kad jūsų idėja, problemos sprendimas yra protingiausias būdas šioje jūsų situacijoje. Taip, pavyzdžiui, prieš valdybą kažką tais pasakyti, įtikinti. Jeigu turite kažkokius tai kūrybinius talentus, galbūt jūs pasinaudojate to šansu pirmos savaitės, taip, ta taurė gali rodyti kažkokią tai kūrybą, kažkokį kūrybinį proveržį. Ir jūs atkeliaujate antrąją savaitę ant scenos, taip, kad parodyti tą savo talentą, kad parodyti, kad jūs esate to verti, kad jūs turite gauti tą prizą, kad jūs turite gauti tą įvertinimą. Tai perspektyvos yra didžiulės. Labai svarbu, kad jūs neišsigastumėt, nepasimestumėt, net jeigu kažkam ir nepatinka, taip, jie turi galimybę sukritikuoti, labai puiku būtų, jeigu jūs įsiklausytumėt, ką tie žmonės sako, ir tuomet jau vertintumėt, ar tai yra tikrai racionalu ir teisinga, ką jie sako, ar ne, ar tikrai galima gal kažko pasimokyti iš tų žmonių žodžių, ar ne. Jeigu reikės brėžti ribas, brėžiam ribas. Jeigu reikės atstovėti savo pasirinkimą, atstovim. Jeigu bus galimybė parodyti save, rodom. Nuostabios kortos, kurios rodo, kad perspektyvos plėtrai augimui pas jūs yra, nesvarbu ar tai verslas, ar tai kūrybinė veikla, ar tai šeimos pagausėjimas, ar tai persikraustimas kažkur. Tuomet trečią savaitę pas jūs gali būti kažkokia tais dilema, kažkoksai tai klausimas, kurį bus jums labai svarbu išspręsti. Neapsimesti, kad tos dilemos nėra.
kadangi jums iškrito vat būtent kardų dvejetas. O kardų dvejete mes turime vat tą dualumą, 2 kardai. Ir tie 2 kardai rodo 2 skirtingus pasirinkimus. Rizikuoti, nerizikuoti, rinktis kairę, dešinę. Bet kokia yra problema su kardų dvejetu? Vat būtent kardų dvejete dažniausiai pas moterį akis yra uždengtos. Jinai apsimeta, kad galbūt tos problemos absoliučiai nėra, kad viskas yra gerai taip, kaip yra dabar. Nors iš tiesų negalime niekur judėti į priekį vien dėl to, kad mes esame, kažkur viduryje. Visada reikia pasirinkti arba tą pusę, taip. Ir šita moteris nepasirenka, nes gali bijoti suklysti. Bet labai svarbu, kad jūs tą sprendimą pagaliau priimtumėt. Ir šalia jums iškrenta nuostabi korta didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė rodo viltį, kad ateitis bus labai nuostabi ir pozityvi. Žvaigždė rodo gijimo procesą. Kai pagaliau jūs gyjate, kai jaučiate, kad sveikata jūsų pagerėja, kai ateina kažkoksai tai pozityvumas, kad aš tikrai galiu pasiekti daug savo gyvenime, taip. Puikia korta būtent svajoti ir labai plačiai svajoti, tikėti, kad visa tai išsipildys, eiti tų savo svajonių link. Žvaigždė taipogi irgi yra matomas dangaus kūnas ir gali rodyti, kad jūs būsite pamatyti. Taip, mes turėjome čia galimybę, kad jūs stovėsite ant scenos, 3 savaitę jūs taip pat galite būti matomi, pamatyti, pastebėti. Taipogi galbūt turėsite galimybę pamatyti gyvai kažkokį tai įžymų asmenį, taip, ar nukeliauti į tokio žmogaus koncertą. Bet šiaip dažniausiai šita korta rodo, kad pas jūs ateina viltis. Bet kaip turėjome tą taurių tūzą, kuris rodo, kad jūs gyjate, kad ateina viltis. Čia vėlgi mes turime tą gyjimo procesą, pozityvumo, vilties procesą, svajonių, taip. Ir taipogi jums iškrenta dar vienas didysis arkanas – saikingumas, vienas tokių dvasingiausių arkanų, kuris rodo, kad labai svarbu yra žiūrėti į platesnį paveikslą, negyventi šią dieną, o pamastyti, ką aš galiu padaryti šiandien dėl savo geresnės ateities. Vat būtent tie maži žingsniai, tas nuoseklumas, kiekvieną mielą dieną dėl geresnės ateities. Vat pas jūs atsiranda viltis, kad tikrai aš galiu transformuoti savo gyvenimą. Ir ką aš pasiruošęs šiandien padaryti, kad ta transformacija būtų į gerą. Šita korta puikiai askezėm, kai jūs atsiribojat nuo to, kas jums labai labai patinka. Apribojat cukrų, apribojat kofeiną. Jeigu mėgstat sėdėti, tai pradeda daugiau judėti. Jeigu mėgstat švaistyti pinigus, pabandykite nešvaistyti, o pataupyti. Nedaryti bent jau impulsyvių pirkinių, taip. Saikingumo korta pabrėžia saiką. Labai labai svarbus saikas, kad siektumėt savo tikslų. Dėl to svarbu matyti tą platesnį paveikslą. Ne apie šiandien tik tai galvoti, bet ir kas bus su jūsų gyvenimu po 5, po 10 metų. Taipogi saikingumo korta vėlgi rodo tas 2 pusės, kad reikia rasti tą balansą, tą aukso viduriuką, rasti kažkokį tai kompromisą, rasti išeitį. Abi kortos yra lėtos. Tai reiškia, kad visi jūsų sprendimai, būtent kaip ir monetų riteris rodė, turi būti praktiški, labai gerai apgalvoti, kad juose turi būti iniciatyvos, bet ta iniciatyva neturi būti kažkokia tais super netikėta ar super drastiška. Tai turi būti iniciatyva, bet tuo pačiu su praktiškumu maišyta. Tas derinti nesuderinamus dalykus, taip. Ir ta viltis dėl geresnės ateities pas jūs yra. Bet kad ateitis būtų dar pozityvesnė, dar gražesnė, labai svarbu yra viską labai gerai apmastyti ir pagaliau priimti svarbų sprendimą, kurį jūs bijote priimti. Skirkite tam laiko, atsiribokite, paanalizuokite save, ko iš tiesų norite, bet jūs turite galiausiai priimti. Jeigu jūs norite tos vilties ateityje, taip, to pozityvumo, reikia neignoruoti, o pasirinkti vieną iš 2 variantų.
Abi šios kortos yra labai dvasiškos, todėl labai svarbu, kad jūs derintumėt va tos visus dalykus, materialius dalykus su dvasiniais dalykais. Geriausia pasirinkti va tokį variantą, kuris nesikirstų su jūsų dvasiniam vertybėm ir materialiniais klausimais, taip, kad tai būtų aukso viduriukas tarp dviejų. Šitoje analizėje surasti va būtent tą patį harmoniškiausią variantą. Gyventi momente, bet ir nepamiršti, kad ateitis irgi yra svarbi. Ir jeigu jūs dabar nepadarysite, neprimsite va to sprendimo, kaip tuomet jūsų ateitis atrodys, taip? Čia pas jūs atsiranda tas pozityvumas, bet vis dar yra tam tikra dilema, baimė. Ir panašu, kad jūs tą sprendimą galutinai priimsite paskutinėje savaitę. Nes visų pirma, tai jums iškrenta įsimylėliai, o įsimylėliai yra svarbaus sprendimo priėmimo korta, kai reikia pasirinkti vieną iš dviejų. Ir vėlgi jums iškrenta saikingumo korta, ta pati, kurią mes turėjome štai čia. Vėlgi tos vidinės ramybės, analizės, kantrumo korta. Va šita korta yra labai kantri. Tai nereiškia, kad jūs turite skubėti priimti sprendimą kuo greičiau. Jūs turite viską pasverti ir tada galutinai nuspręsti. Ir vat panašu, kad jūs čia sversite, analizuosite, bandysite įsigilinti į save, į savo dvasinę pusę, kas vyksta jūsų gyvenime. Ir jūs pasirenkat. Ir tas pasirinkimas yra Taurių aštuonetas. Taurių aštuonetas yra ėjimas į priekį, perėjimas į naują lygį. Ir tai nėra bėgimas nuo toksiškumo. O tai yra būtent korta, kuri rodo, kad tai, kas vyksta aplink manęs daugiau nemotyvuoja. Galbūt darbe pasiekėt maksimumo. Galbūt jaučiat, kad santykiai neturi kur augti. Galbūt jūs jaučiate, kad tas miestas, ta valstybė jūs kažkaip riboja. Jūs neturite galimybių, kurių jūs trokštate turėti. Ir šita moteris nusprendžia eiti į priekį. Ir jinai keliauja, plaukia, atrasti naujus horizontus, pamatyti, taip. Tai va čia yra labai svarbu, kad jūs paleistumėt tai, kas jums jau nebetarnauja. Galbūt tai kažkokie draugai, galbūt tai yra kažkokie tai projektai. Tiesiog atsakyti savo sąžiningai į klausimą, taip. Ar aš įsivaizduoju, kad aš tai darysiu iki gyvenimo galo? Ar šitas projektas, šitas darbas, šitie santykiai, visa tai, kur link teka dabar mano gyvenimas, ar mane tenkina ar ne? Ir panašu, kad jūs atsakysit savo klausimą, kad ne. Tai šita korta gali rodyti kelionę. Kažkam iš jūsų, jeigu tai ne tokie giluminiai klausimai, tai šios 3 kortos kartu gali rodyti, kad su kažkokiu žmogumi keliausite į kelionę ir ten bus tokia labiau poilsinė kelionė, jūs turėsite daug tokio dvasiško laiko, daug ramaus laiko. Bet kitiem iš jūsų tai greičiausiai bus sprendimas ir jau galutinai priimtas sprendimas ir jūs nuspręsite, kad jums svarbi yra vidinė harmonija, pilnatvė. Ir kad pasiekti tos pilnatvės, jūs jaučiat, kad jums reikia išeiti iš komforto zonos, ieškoti kažkokio tai naujo rato žmonių, kurie jūs įkvėptų, kurie motyvuotų, plėsti savo žinių bagažą, pamatyti kažką, patirti kažką, ko dar nepatyrėt ir nematėt šiame gyvenime, taip? Ir būtent tai jūs pripildys tą harmoniją ir pilnatvę. Tai labai svarbu, kad bent jau paskutinėje gruodžio savaitę jūs viską apsvarstytumėt ir pamastytumėt, ko jūs norite iš savo gyvenimo 2026 metais ir pradėtumėt taip žingsnelis po žingsnelio eiti savo tikslų link. Įsimylėlių korta gali reprezentuoti asmeninius santykius, gali šiaip su kažkokiu žmogumi santykius reprezentuoti. Galbūt vyks dilema būtent tų santykių, ką jūs darysite. Jeigu turit antrąją pusę, tai nereiškia, kad jūs įsiskirsite. Galbūt jūs kartu nuspręsite, kad atėjo laikas žengti laipteliu aukštyn. Galbūt jūs kartu nuspręsite išsikraustyti, padaryti kažką netikėto savo gyvenime, taip? Taipogi šita korta rodo
pirkimo pardavimo sėkmingus sandorius. Galbūt jūs kažką parduosite, nes būtent šita moteris išeina iš kažko, taip. Tai galbūt jūs parduosite savo būstą kažkokį tai. Galbūt paliksite nuomojamą būstą, taip, prie kurio buvote prisirišę. Bet jums iškrito ne viena va tokia jau labai dvasinga korta susijusi su tokiais gilesniais gyvenimo klausimais, taip. Labiau tokiais vertybiniais klausimais, didžiuliais va tais pagrindiniais kertiniais gyvenimo tikslais. Tai panašu, kad paskutinę savaitę jūs jau galutinai priimsite sprendimą ir pajausite va tą vidinę ramybę, taip? Labai svarbu yra, kad jūs neskubėtumėt, kad jūs skirtumėt tiek, kiek jums reikia laiko visiems va tiem svarstymam, analizai, taip, pliusam, minusam. Na ir dar kartą priminimui Mėnulio žinutė. Vienus žmonės įkvepiam, kitus užknisam. Abu dalykai vienodai svarbus ir reikalingi. Iš abiejų grupių žmonių mes galime kažko tais pasimokyti. Ir į abi grupės reikia atkreipti dėmesio, taip? Tai galbūt tie žmonės jūs išmokys, kad reikia turėti stiprų stuburą ir atstovėti savo visas vertybės, savo visus pasirinkimus. Pozityvus jums duos tam tikrą paramą, taip, ir padės pereiti į kitą gyvenimo lygį. Tai iš abiejų grupių žmonių mes galime kažką tais labai svarbaus pasimokyti. Svarbiausia, kad mes neužsidarytume savo narvelyje vien dėl to, kad kažką mes nepatinkam ar kad kažkas mus kritikuoja. Dažniausiai kritikuoja tie, kurie nieko nedaro savo gyvenime, kurie patys bijo išeiti iš to komforto zonos. Na ir monetų riteris jums primena, kad jūs turite didžiulį potencialą, bet labai svarbu, kad jūs kiekvieną dieną dedikuotumėt dalį savo laiko tam tikrom veiklom, užduotim, kurios po keletos metų, po 5, po 10 metų atves jūs savo tikslo link. Kaip visada sakau, namas nepasistato per naktį, medis neužauga per naktį ir milijonieriais netampama per naktį. Čia yra didžiulis darbas, kasdienis darbas. Menki maži žingsneliai kiekvieną dieną, kurie jums gali duoti labai sėkmingą rezultatą ateityje. Tai būtent jūsų nuoseklumas, praktiškumas jums bus labai svarbus gruodžio mėnesį. Ir nesvarbu, kad ir kas ką besakytų, nemeskite to savo tikslo, o eikite jo link. Su laiku pamatysite, kad ir žmonių nuomonės, ir žodžiai labai pasikeis, kai jie pamatys, kad vis dėlto jūs artėjate sėkmės link. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį. Sveikinu su artėjančiomis pačiomis gražiausiomis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi primenu, kad juodo išpardavimo nuolaidos elektroninėje parduotuvėje galios iki gruodžio 5 dienos. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.